Labas rytas, štai va tokie mano karališki pusryčiai ir radau pasąją tašiai sūrio, tai užsidėjau sūrio, gavusi makaronai su sūriu ir viriau makaronus žuvienės bulijone. Tai žodžiu, super duper arbatėlė ir po to eisiu prie vlogelio montavimo. Karštas maistas, makaronai, kaip namie, kaip Kaune. Jo, geras, geras. Sukapuosiu būtent 2 minutės. Ir po to judėsiu toliau. Pasižiūrėjau truputį maršrutą, tai nu, kad šiandien pasiekčiau tą stovėjimo aikštelę, nuo kurios pradeda kopti į Nordkapą, sakau, į trolių žuvį, tai nu, sunkiai pasieksiu. Nežinau, gal nesukilimo bus. Vakar aš visą gerai pavariau, numyniau 5 kg, sukilau 1300 metrų. O dar po tokių pusryčių, tai manau, skriesiu. Super rytas, pilnas skrandis. Oras geras. Nice. Tik važiuok ir važiuok per tokį orą. Dar vienas tuneliukas, netrumpas, 4 km, bet yra apvažiavimas ir čia mais nei pėstiesiems, nei dviratininkams negalima. Tai turėtų būti fainas apvažiavimas, kaip iš Google Maps'o pačekinau. Geras kriokliukas, ką? Mastelis tai nerealus. Net čia ateina vandens tokia purslai. Lik krafnotų. Ir čia mačiau yra faina pramoga, tiesą sakant. Galima nuo viršaus, nuo ten, iki apačios nusileisti su trosu. Ta prasme, nu kaip karabinais. Tai čia buvo tokia grupelė, aišku, apsirengę hidro kostiumais. Tai lietai vienas po kito leidosi. Tai įsivaizduoju, koks ten ekstrymas, vanduo taško, viską. Ar manęs jau čia nais purškė, jau kamerą apipurškė vanduo. Gerai atrodo. Laisvo kritimo tikrai nemažai metrų. Aišku, Norvegija yra ir didesnių, bet šitas taip graži forma. Na, aš dar ne į Bergeną, o link kelto, link trolio žuvio. Jeigu turėčiau mašiną, tai važiuočiau prie šitą tunelį, būtų žymiai greičiau, bet kaip aš dviratininkas, tai negaliu šitais tuneliais važiuoti, tai aplinkelis yra kelto. O čia truputį staptelėjau. Tai greitį pietus, sūris, batonas, agurkas ir dešra. Saldumynų biškį turiu ir nusipirkau už 80 € kg bananų. Tai truputį atstatysiu jėgas, nes jau pilvas gurguliuoja ir lėksim toliau. Ai, dar pamiršau paminėti, kad jau kelias dienas naudoju
čipsų tokį padažą, tai jo konsistencija man geresnė negu yra sviesto ar margarino ir visai geras skonis. Tai taip netokia sausi būna sumuštiniai. Nu va, toksai kremukas. Pateplioju aš jį. Tai viską jau. Man atrodo, reikia šitą keltuką. Tai dabar dar kol išlaipins, aš turėčiau iki juos spėti. Vaizdas tai fantastinis. Tos spalvos tokios geros. Tipo kavos yra? Turim tai? Ai, visgi pasiėmiau kavos, nes paklausiau darbuotojus, sakau, kiek keltas, sakė 20 minučių, tai būtų 10 minučių, neimčiau kavos, bet 20 minučių, tai iš sausainiukų pasiėmiau iš savo dviratuko, kavutė už eurą, ir gal dar bananiukas, dar kalnus telefoną, ir iš dalies kaip ir spėjau, bet kaip ir nespėjau kelto. Matot, kame esmė, kad čia yra toksai tarpinis keltas, kur man dabar atkels į Utnę ir iš Utnės turėčiau keltis į Kinsarviką. Ir ką jis man pasakė, kad šiandien galiu dasikelti tik iki Utnės, nes jau šiandien nebesikelia į Kinsarviką, tai pusę maršruto tik dasikelsiu. O nuo Kinsarviko žemyn ir čianais trolio liežuvis. Tai rytoj jau turėčiau iki čia dasigauti ir pradėti lipti. Nu, nežinau, kaip čia dar tiksliai bus, nes žinau, kad ilgas kopimas, tai reikia truputį apsidėlioti laiką, maršrutą ir kaip čia ką daryti geriau. Bet kokiu atveju šią naktą atsikeliu už 20 minučių į Utnę, kažkur jo į pernakvoju šalia uosto ir tada rytoj kelsiuos dar vieną keltuką ryte. Ir tada jau link trolio liežuvio. O po jo tai bus mano klausimas, kaip pervažiuoti šitos du tunelius. Jie yra po 10-11 km. Šitie du tuneliukai per kalnus. Nes kaip ir aplinkelio nėra. Tai nu, turėtų būti autobusas. Tai tikėkime taip ir bus, nes jeigu ne, tada tiesiog aš atsistosiu prie tunelio pradžios. Ir rodysiu nykštį, kad kažkas mane paimtų. Kokia fūra arba šiaip kemperis, kad mane pravežtų. O po to jau keltukas dar vienas ir kelias link Bergeno. Nuo Bergeno žemyn. Po to dar čianais tas akmuo žymusis Norvegijos, kur visi fotinasi. Tai čia dar ilgas keltas manęs laukia. Po to vėl žemyn, palei pakrantę ir Drammenas. Bet prieš tai Larvikas, po to Drammenas, po to Oslas. Tai tokiu vaizdu šiandien ir keliuosi. Bet šiaip žiūri gražus vaizdai. Gal kad ruduo, gal kad jau viskas geltonuoja, ruduoja, bet paska. Laikas ir mums judėti. Įsiropščiau iš kelto. Dabar reikėtų įsiropšti į palapinę. Žiūriu, kur tą padaryti geriausiai. Tikrai nenoriu toli nuklysti, nes rytoj iš tos pačios vietos keliuosi tolyn, tai kažkur būtų gerai. Prie osto, prie molo kokio, ant kranto. Ką tikrai moku gyvenime daryti, tai pigiai keliauti ir išsirinkti tobulas nakvynės
vietas. Bam! Tadam! Ką jūs pasakysit? Nieko, ne? Visai nieko. Aš ir taip sakyčiau. Visai nieko. Ir kame esmė? Tenais va yra prieplauka, a čia atvažiavau. Ir šitie pastatėlį jau yra muziejaus teritorija. Ir čia užkilo ant kalniuko, čia yra Hardangerio folk muziejus. Ir pasižiūrėjau grafiką, kad sekmadienis čia niekas nedirba. O būtent ir to yra sekmadienis. Tai jeigu būtų darbo diena, tai gal ir nebūčiau čia statęs palapinės, nes nu, mano administracija nelabai patiktų, kad aš muziejaus teritorijoje stovyklauju. Bet rytoj čia nieko nebus. Nei mašinų, nei klientų, nei darbuotojų. Tai manau, ant muziejaus žolytės niekas nesupyks, kad vieną naktį pernakvosiu. Dar buvo variantas tenais prie soliuko. Bet šita tokia gražesnė, vaizdingesnė vieta. Pasaka, pasaka. Tai kraunuosi visus daiktus. Vakaras atėjo. Miestelio šviesos užsidegė. Šeštadienio vakaras ramus. Na, čia mažas miestelis, tai nėra kur norėtų. Gražiai atrodo tolumoje. Žypsi. Tarp tų didingų kalnų. Čia nais 9, tamsu. Lendu į palapinę. Pamontuosiu medžiagos. Ir ilsėsios. Reikia pratintis keltis kokią 7-8, bet dar sunkiai. Sunkiai. Dažniausiai pas mane žadintuvas suskamba 9. Reikės kažkaip po truputį ankstinti savo grafiką, nes rudenėja, dienos trumpėja. Tai geriau anksčiau viską pradėti. Tai tiek. Šiandien smagi dienelė. Graži, šilta. Tikėkime, rytoj toks bus. Orelis. Iki.